Thank you for calling Tickets Lithuania. Для выбора русского языка нажмите 2. Take longer than usual. Hi, my name is Anne. How can I help you? Hello, do you speak Lithuanian? Sorry, but I can assist you only in English. Alright, so I get a mail that one of the flights were cancelled. I can see the order number if you need. Yes, please. Alright, hashtag 4. From where to where is your flight? My flight is from Vilnius, Lithuania to Chile in Santiago, but I get the message that, dear customer, we regret to inform you that the airline has canceled your flight from Santiago to Buenos Aires. This is the ticket, the back ticket from Santiago. Okay, and for how many passengers is this booking? One person. That's correct. So in this case, in case your flight cancelled and there are no alternative in the closer 3 days, so it means that you need to change your return ticket for another date, maybe for 15th of May or maybe the 1st or the 2nd of May. Yeah, so... Because there is no alternative. So in this case, you need to choose a new date which is suitable for you and send us a request through your account on our website. Uh-huh. So the flight that will be in next week, it's everything is okay, right? Only this... As we can see in the system, yes, only for the return flight. Only return from Santiago to Buenos Aires, because... The another flight is from Buenos Aires to Frankfurt, so this flight is everything that is okay. That flight will be operated on schedule. There is no changes. Mm-hmm. I see. But in any cases, if you decided to change the date, but you will need to change the date because you are not able to fly in case flight cancel. Yeah. So all return flights should be changed. Mm-hmm. Totally new date. Mm-hmm. Tai jo, ta prasme, pasidžiaugiau, gavau tarptautinės teisės, ta prasme, iš Egitros pasiėmė tarptautinės teisės. Ir jau stamintim, ir kaip tik gavau, bam, žinutį į savo telefoną. Sorry, bet jūsų vienas iš skrydžių yra atšauktas, tai yra Santiago Buenos Aires, kurio eina Santiago Frankfurtas ir Frankfurtas Vilnius. Tai čia kas bus gegužės mėnesį, gegužės 11 dieną. Tai dabar čia, kaip ir rašo, galiu refundinti, tada man reikia nusipirkti bilietą arba kažkaip sistemoje apsikeisti, nu, ta prasme, visą grįžimą pasikeis datas. Tai žodžiu, reikia šitus dalykus susižiūrėti. Nu, nemalonus surprizas, bent jau savo nuskridimo neatšauktų, o ten jau kaip nors atgal po 3 mėnesių gal kažkas ir pasikeis, tai reikia dabar pasitikrint, kas čia pas mane. Ką čia aš galiu padaryti geriausiai, nežinau, šiaip niekad neteko susidurti, kad atšauktų skrydį. Nu, bet dar nėra tai viskas blogai. Na, reikia šių muziką. Copyrightas paskui bus. Reikia šviesos biškį. Dar šviesos. Gerai. Lemu, man čia reikia softboxą. Pasidarysiu softboxą, kaip ir planavau. Rankas įsikrūvinu. Nors ne, gal padarom tokią apšvietimą. Lempelė. Gal visai nieko, nežinau. Tai va, taip atrodo tarptautinės teisės, šiaip iš tiesų paprasta knygutė, reikalaujama, kad su ja kartu turėčiau ir savo, savo teisės. That's me. Šis pažymėjimas galioja vienus metus nuo išdavimo datos ir suteikia teisę vairuoti transporto priemonės priskirtas šio pažymėjimo paskutiniam puslapyje, nurodyti kategoriją arba kategorijų joms.
visų susitariančių valstybių skyrius išdavusią šalį teritorijoje. Teritorijose. Tai va, B kategorija. Ir šito vieno dokumento nepakanka turėti, turi susiturėti ir savo normaliais teisės. Bet kiek šnekėjau su lietuviais, su lietuvaite, kuri gyvena Čilėje, tai neprisikabinėja iš tiesų ir neprašo būtent šitos knygutės, jiems užtenka mūsų teisių, nes ten yra ir angliškas vertimas, visi kiti dalykai, tai kaip ir viskas su tuom ok, bet dėl viso pikto šito turėti gerai. Dabar tik, kas susiskambinau su Pipiru, tai derinom dėl baidarės, nes sakau, blemački, aš grįšiu pavasarį, tau jau prasideda sezonas, tavo baidarė guli pas mano senelį, sakau, kaip tau jau gražin, kaip čia geriau, tai dėl viso pikto duosiu senelio kontaktus, jei ką, Pipiras pasiims baidarę ir iškeliaus į Vilniaus vandenis. O dabar dėl skrydžio, tai taip, yra tipo tas refundas įmanomas dalykas, bet jie tada ten per patį tą website'ą, jie nori refundinti visą bilietą, tiek pirmin, tiek atgal, kas gaunasi 1011 eurų tipo atgal grįžta, bet tu prarandi bilietą. Galima žaisti taip, kad viską refundina ir tada perku naujai bilietą tom pačiom datom, žinoma, turbūt kaina bus brangesnė ir vėlgi klausimas, kad turbūt taip greitai ir nerefundins to dalyko. Ką galima dar padaryti, tai kad kadangi yra trys skrydžiai į vieną pusę ir trys skrydžiai atgal, tai iš viso 6 skrydžiai ir tipo kaip ir jų galima keisti datas, kada tu nori išskristi ir duoti užklausą. Tada per kažkiek laiko tau sugeneruoja galimybės, kainas ir tada tipo nuo to, kiek dabar esu sumokėjęs už bilietus, kažkiek reikia damokėti ir tipo kaip ir įmanoma šitą dalyką gauti ir pasidaryti, bet aš tik dabar pagalvoju, nes kai šnekėjau su tą moterim, tipo dabar nuskridimo tie skrydžiai visi skrydis į priekį, su juo viskas kaip ir all good, tai manau reikia tiesiog laikyti kumštį, kad nuskriščiau į Čilę, o atgal, kai jau liks koksai mėnesis, tada jau tada per tą webą pabandyti pasiderinti tą skrydį atgal, ar reikės pirkti naują, ar išės sukeisti datom kažkaip. Kol kas nežinioj, bet gal ir nereikia labai lysti giliai į tą mišką ir tiesiog laikytis tos strategijos, kad tiesiog nuskristi saugiai ir kad nebūtų skrydžiai į priekį atšaukti. Tai aš to, manau, ir laikausi, nes šiandien jau yra 6 valandos vakaro, o aš valgiu tik pusryčius. Dėl to magnetinio laikiklio, jo, ten jūs teisingai sakėt, bet man atrodo, man pasirodė, kad prie to magnetinio laikiklio nebuvo tų metalinių kepselių, kurie prisiklyjuoja. Arba aš juos pražioplinau, bet dabar užsisakiau forever and ever. Ir čia rodo, kad yra 2 kepsai metaliniai, tai va juos prisiklyjuosiu, bet net neskubu klyjuoti, nes dar turi ateiti man naujas dėkliukas, taip pat su Čilės tematika. Tai jau baigia kaip ir viską pasileisti. Visa pranga, tai marškinėliai, džemperiai, vasarinės, žieminės kepuraitės, telefono dėkliukai bus. Bus nemažai šiaip. Ir ant dienų reikės man visą savo info iš Windows'inio perkelti į mano Mac'ą, kad būtų rami galva, kad viską turėčiau po ranka. Tai dabar tokia mano dažniausiai ir darbai būna, dar pusiau dirbu per Mac'ą, pusiau dirbu per Windows'us. Ir beje, aš testavau Garmin'ą, išsiunčiau žinutę. Rinaldo brūkštelėjau, mayday. Viskas veikia, išsiuntė. Reikės dar prisijungti per patį Garminą per webą, pasitikrinti, kiek man yra likusių dabar žinučių. Teoriškai turėtų būti likusios 39. 40 žinučių per mėnesį. Nu kaip ir. Ta prasme, žiauru. Tika. Tai ką gavau žinutę dar iš to būsto, iš tos moteriškės, kur pas kurią išsinuomau tom 9 naktim Čilėj. Tai ką parašė laišką, sorry, bet aš jau kuris laikas nenuomuoju to namuko. Sako, nesuprantu, kodėl Airbnb rodo jį. Sako, atsiprašau, bet turiu atšaukti.
Tai dar gavau, tipo, kuponą 25 eurų. Tai dabar vėl ieškau būstų Čilį. Jo, šiandien atšaukimo dienelę matau. O tai va ir būna su ta Pietų Amerika. Ir dar per COVID-ą. Nu ką, gerai, einu ieškoti vėl kažką panašaus. Good. Jėga. Airbnb, congratulations, you're booked with Miri in Santiago on February 17. Žodžiu, radau būstą, truputį kuklesnį. Jo, tai va šitas namas ir jame kambarys. Tai čia nais nuomuoja ir turbūt čia bus mano kambarys. Ką žinau, viskas tvarkinga, gražu, turi kiemelį, turi va tokį. Terasėlė, kitas kambarys, virtuvėlė, basinėlis, gamtos yra, turi parkingą. Tai visai simple, paprasta, nes daugiau kažką surasti kito. Ir pačiame Santiago, tai toli nereikės važiuoti nuo oro uosto. Man čia kainavo 139 eurus, tai neblogai. Už 9 naktis. O, atrašė. Dear Ormus, thanks for your reservation. I'll be glad getting you at home. Yours, Miri. Po, ištranslėtinau ispaniškai, nusinčiau. Nes tie namukai, kur buvau radęs va už vakar, kuriams rodžiau, tai va dabar bandžiau irgi juos susirasti. Jau buvo išimti arba jau užbukinti, žodžiu, nespėjau. Ten būtų irgi buvo visai fainai, ten keletą loftų gražių radau, bet irgi greitai išgrybstyti. Na, kambarys irgi bus neblogai, iš kitos pusės galva gerai irgi su vietiniu moterim, su vietinė, pabendraut, padiskutuoti, va, jeigu dar šneka normaliai angliškai, tai kažką gal apšvies patars per tą visą karantinavimosi laiką, bus gal kaip tik į naudą. Iš tos informacinės pusės irgi. Ne taip, kad vienam gyvent namuk ir nežinai, kas aplinkui vyksta. Wi-Fi'us rašo geras, stiprus. It's good. Nu, bent kažką per šią parą neatšaukiau, patvirtinau. Jo, tai dar čia va pasitariau su keltą draugų ir keltą žmonių, kurie irgi dažnai skraido, tai sako, tiesiog skrisk. Bandyk skrist, apsime, jeigu niekas neatšaukia, nuskrisk ir tada pabandyk refundinti. Gal ne taip pavyks, kad už visą skrydį gauti refundą. O jeigu ne, tai jo, tada tiesiog datas pasikeisti prieš išskridimą atgal į Lietuvą. Bet sako, bet kokią atveju dabar nepuliuok. Nieko nesiparink, tiesiog laikykis tos versijos, kad svarbu neatšauktų išskridimo bilietų ir tada bus viskas good. Dar gal ką nors pačiatinsiu su tą namų šeimininkę. Nes dabar pas ją dar vakaras, tai ačiū, kad buvot ir iki rytojaus.